Sveikas, Valdai. Sveikas, Algi. Vėl turim Valdą. Mes vėl, kaip ir žadėta, grįžtam į normalų grafiką, kitaip sakant, darom skolos laidą. Jis iš karto nepraleidė savaitės. Ir šiandien tema yra Jugoslavijos karai. Turbūt pirma serija, pirma iš serijos laida bus. Nu jo, aš sakyčiau, gal Balkanų karai. Nes tie Balkanų karai, jie yra daugiausia asociuojasi su 20 amžiaus pradžios karais arba su 20 amžiaus pabaigos karais. Bet kadangi čia buvo mūsų klausytojo pageidavimas, aš taip gerai pergalvojau, kad ko gero mes čia turėsim numušti tempą, negalėsim labai greitai žygiuoti ir pabandysim prie šitų problemų prieiti per labai gilią istorinę analizę. Puikiai. Nes kitaip ten nesuprasi, kas ten darosi, ko jie nori, ką jie orientuojasi ir žinai, kas per žmonės iš viso. Ir tarp kitko, kadangi aš irgi seime atsakingas už tas šalis, tai matau ir didelį dažnai ir mūsų pusės nesupratimą to krašto specifikos ir tam tikrų tradicijų, nuo kurių tu negali išmušti iš to krašto. Ir tada ten tas projektavimas tų Balkanų valstybių, nežinant arba neįvertint, arba nesuvokiant visų giluminių ryšių, nu jisai yra nesėkmingas, nes kai tu nežinai, kuo serga ligonis, tai tu negali sėkmingai jo gydyti, žinai. Nu tai va, tai žinai, tos pačios pradžios. Nu, tos pradžios labai sunkiai atsekamos, kadangi visas šitas regionas Balkanai, jisai yra, nu, turi daug senesnį ir gilesnį istoriją, negu, pavyzdžiui, mūsų Lietuva. Ta prasme, kelis kartus daugiau tos istorijos ir ta istorija yra centre istorinių įvykių. Dėl to ten daug kas yra pakankamai kitaip atrodo. Aš vat, kaip Jeruzalėj buvau, kažkada aš tada supratau, kad aš nieko nesužinau apie istoriją. Kad ta senoji istorija tau neegzistuoja, nu jinai kažkokia ten mokėsi, kad tokia buvo, bet tu ją netiki, žinai. O kada pabūni tą miestę, tai tada suvoki tą. Tai lygiai taip pat yra ir su Balkanais. Nes tie Balkanai yra tokia teritorija, kuri yra paprastai apibrėžiama Dunojaus upe, į pietus nuo Dunojaus, Jonijos jūra, paskui ten tos visos graikiškos salos iki Bosforo Dardanelų, žinai. Nu, vat, maždaug toksai didelis šmotas ir ten patenka daug valstybių, skaitant Rumuniją dabartinę. Kiti ten tą Moldaviją priskiria, kiti nepriskiria, žinai, Moldovą prie šito regiono, ten įvairiai. Na ir taip pat yra diskusija, ar Italija turėtų priklausyti šitam regionui, ypatingai jos ta rytinė dalis, Venecija. Tai Venecija be abejonės priklauso, o Italija ko gero ne, žinai. Nu taip pat keistai, žinai, už tai, kad ten iki 19 amžiaus Italija nelabai jautė, kad Venecija yra Italijos dalis, jinai buvo kaip ir savarankiška jėga, žinai. Tai čia tokia geografinis apibrėžimas ir pradėti reikėtų, ko gero, kaip bebūtų keista, nuo Romėnų. Nuo Romėnų imperijos arba nuo imperijos, sakykime, tam tikro etapo, kada reiškia, jau trečiam amžiui patiria imperija labai tokia didelė krizė. Ir ta krizė, jinai yra tokia neišsprendžiama. Jinai yra tiesiog gimsta iš logistikos nepajėgumo aprūpinti šitos didžiulės imperijos, nu, kada vienas žmogus fiziškai negali jos visos apeiti, tos imperijos. Ir kyla ten įvairios problemos, tiek saugumo problemos, tiek vidinės ten įvairios, ten religinės, fiskalinės, finansinės, monetų, politikos ir daug dalykų. Nu ir ta valstybė, kada tokio dydžio, kaip jinai tenai buvo, tu nesugebi nieko padaryti, reiškia, ir tave krečia krizė ant krizės, imperatoriai sodinami kareivių, kadangi jokios demokratinės institucijos realiai nesuvaldo situacijos, na ir šitas visas tas balaganas, jeigu taip galima pasakyti, jisai atveda iš esmės į tą pakeitimą santvarkos, iš principato į dominatą. Kur ten esmė to pokyčio? Tai princepsas arba tas, aiškiasi, imperatorius, kuris pripažįsta respubliką, jeigu taip galima sakyti, tai yra tas pirmasis etapas. Jisai visų remiasi senatų, kitom valdžios institucijom, jisai ten žaidžia, žinai, o ta valstybė išsiplėtus labai ir tas, ta respublika, jinai tokia ne visai tikra. Ir gaunasi taip, kad ta didelis tas tvarinys, imperija, jinai jau yra išaugusi iš tos mažos Romos marškinių, ir realiai jinai turi būti valdoma kitais būdais, žinai, bet tradicija dar kurį laiką palaikoma, na ir išėjimas iš šitos ilgalaikės krizės iš esmės atveda į Diokletiano, reiškia, ar Diokletiano, kaip reiktų tarti, reiškia reformas, kurisai tiesiog jau padeda į šoną tas visas institucijas, jų ten nenaikina, palieka Romos senatą, bet Romos senatas valdo Romą iš esmės, tik mažai Romą, tik dalį Italijos. Arba ten, sakykime, tos dabartinės Italijos, nes to pavadinimo nelabai ten kitaip jisai buvo suvokimas. Ir tada jisai, reiškiasi, jau paskirsto tą visą imperiją į tam tikras dalis, į tos dalis, ten
kaip jie ten tetrarchijas, man atrodo, vadinasi, reiškiasi, keturias iš esmės dalis, nustato du imperatorius, žinai, ir dar jam pagalbiniai po vieną Cezarį. Tai tas, reiškia, Augustus ir Cezar, žinai. Tai va, du tie pavadinimai ir jie, supranti, suformuoja tokią keistą, tarsi sudalina į keturias dalis. Ir viena iš tų tetrarchijų realiai dengia Balkanus. Va čia yra, žinai, pirmas toksai daiktas. Nu ir paskui ten jau vėliau, reiškia, Konstantino valdymo laikais, ketvirtam amžiui, reiškia, ten vėl buvo ne visai ten sėkmingas buvo tas padarimas, jos ten tarpusavį kovojo dėl įtakų, žinai, ten nebuvo visai gerai, bet tam tikra tas dominatas, toks viešpaties valdomas kraštas, jisai kažkiek tai davė, stabilizavo tą imperiją, jinai dar pragyveno, galima sakyti, plus 200 metų, žinai, iki penkto amžiaus. Ir na, mes dažniausiai žinom tą vakarinę dalį, jinai ten atskyla ketvirto amžiaus pabaigoje, reiškia, jau į vakarų tą Romos imperiją. Ta rytinė, jinai, reiškia, jinai nesubyra. Jinai išgyvena tam tikrus ne tik tai, sakykime, žlugimo, silpnėjimo, bet ir pakilimo metus. Ir ten ypatingai yra žinomas jau šešto amžiaus pradžioje, reiškiasi, toks Justinianas pirmasis, arba Justinianų dinastija gal reikėtų vadinti, keturi valdovai buvo, kurie, reiškia, dargi bandė atgaivinti tą visą Romą. Bet svarbus dalykas yra ne tai, kiek jie geografiškai bando ją atstatyti, kiek jie pradeda suvokia, kad ta valstybė yra ne dėl to silpstanti, kad jai trūksta žemė, bet dėl to, kad jai reikia vidinės organizacijos. Nu, ta prasme, tos visos dalys yra tiek nutolusios viena nuo kitos, tiek skirtingos kultūros, tiek skirtingi gyventojų interesai, kad tu, nu, kuri kažką tai, ko net nepaėgus bus išlaikyti. Ir tave, aišku, ten slegia tavo pirmtakų pasiektos pergalės ir visa kita, bet realiai tu turi galvoti, kaip sutvarkyti tą valstybę vidui, kad jinai būtų efektyvi, nes kada žrunga vakarų Romos imperija, rytų Romos imperija atsiduria tokiai barbarų jūroje. Ta prasme, visur aplinkui, skyrus Persiją, yra kažkokios gentis, kurios tave puola. Ir kaip tau išgyventi, žinai? Kaip smagu, žiauriai. Kaip smagu, žinai? Ką daryti, žinai? Kaip susitart? Nu ir jie ten, kadangi negali kariauti visom kryptim vienodai sėkmingai, žinai, jie pasirenka tokias keistas, pavyzdžiui, formas, kai jeigu jos užpuola kokie tai barbarai, rimti didelės ordos, tai žinai, ką jie daro, jie sumoka duoklę. Labai protingai. Jie sumoka duoklę, jie pinigų turi, žinai.